19-asis Vilniaus tarptautinis kino festivalis Kino pavasaris įsibėgėjo. Šiandien mes teiraujamės kino žmonių, kągi jiems reiškia ši kino šventė ir kokie festivalio filmai jiems paliko didžiausią įspūdį. Patiko viskas, ką aš galėjau pamatyti ir man labai smagu, kad turiu galimybę lankytis visuose filmuose. Tiesa, nelabai įmanoma tai padaryti fiziškai, bet man labai patiko Filomena. Taip pat mačiau Gloriją, padarimo filmas. Įdomus, savotiškas ir įstrigo, taip įstrigo, kad aš scenas, kurias matau, ir jos mane persiekėjo nuolatos. Tai man labai smagu, aš jaučiuosi galėdama būti kino pavasario dalyviu. Man visada festivalis yra kino šventė, aš tikrai mielai ir daug žiūriu filmų, bet kaip turi galimybę gerų filmų pažiūrėti dideliame ekrane, tai yra labai nuostabus ir išskirtinis jausmas. Ir mačiau iš tiesų, žinot, jeigu pamatai bent kokius 2-3 gerus filmus, tai jau festivalis pavykęs, nes neįmanoma, kad šedevrų prikurtų 200 per metus. Jokiais laikais taip neįvyko. Bent vienas ar keli geri darbai iškart palieka gerą įspūdį. Tai iš tiesų tokių filmų buvo. Vienas iš tų filmų, jeigu reikia pavadinimų, pavyzdžiui, tai yra Mystery Road, mane nustebinęs. Kūrinys, tai yra australų toks nedebiutinis filmas, bet tikrai netikėtas, laužantis tam tikrų žanro principus ir sakyčiau, sutaikantis komercinį kiną su įvairiom arthausinio kino tam tikrom taktikom, meniškumais, estetika ir man buvo labai įdomu jį pamatyti, kažkas netikėtų, ir be to labai svarbi tema. Taip pat Baltas šešėlis, vienas turbūt man įdomiausių filmų šiame festivalyje, debiutas, laimėjęs Venecijoje apdovanojimą už geriausią debiutą ir, sakyčiau, tokia labai mums svarbia tema, tolerancijos ir pakantumo nagrinėjantis ir estetiškai labai netikėtų būdų ir filmas yra apie albinosus Afrikoje. Labai dar paliko neblogą įspūdį Emma Dante, Italijos režisierė, teatro režisierė, kuri debiutavo kine ir jos filmas Gatvė Palerme. Tai yra toks keistas paradokumentinio kino ir dogmos, tokio dogminės manieros kino ir teatralumo mišinys. Tiesa, Claire Denis Niekšai, tikrai puikus kūrinys. Gera sena kinematografija, kurios aš labai pasigendu šiandien, kad tam tikros tokios godariškos spalvos ar net Melvilio spalvos, kurių šiandien kine yra labai mažai. Ir kino pavasario visada laukiu, iš tikrųjų, tai padeda, man atrodo, suvokti, kurioje vietoje mes esame ir įgauti kūrybinį impulsą. Aš manau, kad tai labai svarbus festivalis visų pirma kūrėjams. Ir linkiu visiems kuo daugiau vaikščioti į kiną, net jeigu filmai nėra tiek patinkantis, kiek galėtų būti, iš jų galima daug išmokti. Įspūdžiai geri. Labai džiugiuosi iš kino pavasario augimą, tobulėjimą. Iš tiesų festivalis profesionalėja, keliasi į kitas erdves. Įspūdį, man atrodo, palieka bet kuris filmas, kurį tu eini intuityviai tą dieną, nusipirkęs bilietą, kuris iš tiesų nekainuoja labai daug. Nes reikia pamatyti kuo daugiau. Galbūt tarp tų 5, 6, 10 filmų atsirastų tas vienas, kuris sujaudins, suprės, pravirktis. To komercinio kino, kaip ir man atrodo, yra per akis. Ir aš tikrai būčiau už tai, kad reikia palaikyti kiek įmanoma daugiau lietuvių kūrėjus, žiūrėti, matyti klaidas, matyti laimėjimus. Ir nes kino pavasaris man iš viso yra tas taškas, iš ko daug kas išaugo iš tiesų. Man atrodo, su kino pavasariu yra turbūt toks palyginimas galimas, kad jeigu alkoholikai leisti į viskio daryklą, tai panašiai kino maną, kino fanatikai leisti į kino pavasarį. Tai norisi pažiūrėti viską ir be atrankos pradžiai, bet jie atrinkinėti reikia. Aš pavėluotai prisijungiau, aš buvau išvažiavęs, tai kol kas dar savo favorito neturiu. Dar labai tikiuosi daug, žiūriu kelius filmus per dieną ir dar tikiuosi, kad tą stebuklą atrasiu.
Kol kas visi filmai įdomus, bet ne tie, su kuriais užmygtum ir atsibustum. Patiko Niekšai, patiko dėl savo pasakojimo manieros, dėl atmosferos, dėl nuotaikos, dėl temos. Patiko McConaughey kaip aktorius Dalaso klube. Manau, kad puikus vaidmuo, pats filmas gal nėra toks stiprus, kiek pati vaidyba. Tai va, du tokie kol kas išskirtiniai dalykai, kurie kaip profesionalai labai įdomus. O kaip žiūrovai, aš esu labai geras žiūrovas. Aš pamirštu visą savo profesiją ir pasineriu į filmą, jeigu jis mane pagauna ir nuneša. Tai aš vis dar laukiu šito filmo. Viskas, kas atrinkta, čia jau yra verta dėmesio. Tai, bet stebuklo vis dar tikiuosi ir tikiuosi, kad jis įvyks neužilgo.